Rinkodaros guru. Laida Rinkodaros guru remia marketingo vadovų konferencija Lima CMO Summit. Sveiki žinių radijo klausytojai, eteryje Giedrius Juozapavičius ir laida Rinkodaros guru. Šiandien mes kalbėsime, kaip marketingas keičiasi, kas jame keičiasi, kai susijungia du, o gal kartais ir daugiau, dideli prekiniai ženklai. Ir viešnia mano studijoje Vaida Jurkonienė. Labas, Vaida. Labas, Giedriau. Vaida yra Telia marketingo vadovė. Ir kaip suprantu, šitoj įmonėj, na, šitoj naujoj santykinai įmonėj yra jau pakankamai daug metų. Ir šiandien galės su žinių radio klausytais pasidalinti savo patirtim, kaipgi keitėsi rinkodaros procesas, kai tapo šita įmonė iš dviejų susijungusių įmonių. Tai Vaida, gal nuo to ir pradėkim, iš tiesų. Tai kaip keičiasi marketingo vaidmuo, kai vat, dvi įmonės susijungia ir tampa viena nauja įmonė? Ar jis keičiasi iš viso? Aš negalėčiau pasakyti, kad vaidmuo keičiasi. Aš gal norėčiau pasakyti, kad tas vaidmuo gal įgyja itin didelę svarbą, keičiantis ir susijungiant įmonėm. Ir mūsų atveju konkrečiu buvo keičiamas prekės ženklas, brandas. Čia buvo esmė. Čia taip, buvo visa esmė. Iš principo, taip. Jūsų veidas, jūsų fasadinė pusė pasikeitė kardinaliai. Taip, tai buvo sujungti du labai stiprus prekių ženklai, kurie per daug metų rinkoje buvo išsitarnavę didžiulį bagažą. Gero, blogo, visaip čia buvo. Kaip ir visi prekiniai ženklai. Taip, čia. Bet buvo didžiausias iššūkis turbūt ir tame, kad kaip dabar padaryti viską teisingai. Kaip tas naujas prekės ženklas tikrai nesinori nukirsti tos gerosios patirties. Kaip pasimti tą užtarnautą gerąją patirtį. Tai čia buvo didžiausias darbas ir didžiausias galvosūkis. Be to, tie du senieji prekių ženklai buvo labai skirtingo charakterio. Tikrai jūs turbūt patys galite akivaizdžiai suprasti, kad Teo ir Omnitel tai buvo du skirtingi žvėris. Du skirtingi netgi taip, poliai, taip? Taip, taip, taip. Nors nežiūrint to, kad Teo jau pats buvo rebrandinęsis iš to senojo Lietuvos telekomo, tai santykinai jis buvo irgi naujas ženklas, ko gero, taip? Taip, naujas, turėjo daug įdomių dalykų, su Teo atėjo internetas į Lietuvą, taip. Su Teo atėjo naujos kartos televizija, tai dalykai, už kuriuos tikrai žmonės labai gerbė Teo, o Omnitel vėlgi, technologijų lyderis, visi naujai ryšiai atėjo su Omnitel, jie turėjo daug marketingo investicijų, prekės ženklas buvo labai gerai žinomas, tai kaip dabar sulieti tos du senuosius į vieną naują, buvo didelis darbas. Vaida, pradėkim gal nuo pat pradžių. Tu pati kurioj pusė, kurioj įmonėj buvo, ar tu iš viso atėjai į naują įmonę? Ar tu dirbai kažkurioj vienoj iš įmonių? Aš atėjau į Teo ir praktiškai pabuvau ten metus. Iš tiesų turėjom labai daug didelių planų ir didelius darbus nusimatę, kaip mes pakelsim Teo į kitą vietą, pastatysim prekę ženklą ten, kur norėtumėm, kad jisai būtų, ir pradėjom darbus. Bet vienu metu pajutom, kad truputėlį toksai atsargiau, nereikia čia liktai labai. Liktai įjungiami stabdžiai, kaip sakoma, rinkodaristai tikrai pajaučia. Liktai reikia, bet nedarom. Liktai buvo didesnė ambicija, negu dabar kažkaip apie tai pradam kalbėti. Ir labai greitai paaiškėjo, kokie yra planai apskritai, kad dvi įmonės jungiasi. Ir tada įsijungia kitas planas. Tiksliau, to plano scenarijų gaminimas, išdirbinėjimas ir sprendimai, koks tas scenarijus būtų geriausias ir teisingiausias. Aš čia tave noriu stabdyti, man labai įdomu tiesiog iš smalsumo. Tai kaip būna praktiškai, nes realiai buvo dvi atskiros įmonės. Nuspręsta iš principo suintegruoti ir pačias įmonės, tai yra pats verslas susintegruoja taip į vieną įmonę ir suintegruoti, sukurti naują prekinį ženklą, kuris reprezentuotų tą naujai suintegruotą verslą. Kaip viskas vyksta praktiškai, nes tie du seni prekiniai ženklai jie irgi veikia, tai jūs turėjot sukurtą naują tymą, naują komandą, kuri tuo dirbo. Vat nuo ko jūs pradėjot, kaip tas procesas dėliojasi? Visų pirmiausia, tai įmonė susijungia ne šiaip sau. Tai buvo didelis tikslas sujungti visus tinklus. Ir fiksuotą tinklą, ir mobilųjį tinklą.
Ir tam, kad būtų žmogui, vartotojui patogesni dalykai, kai tai būtų angliškai seamless, kaip čia dabar lietuviškai išvertus. Jo, jo. Toks jausmas, tu nebegalvoji su kokiu tu ryšiuosi, ar su fiksuotu, ar su mobiliuoju. Tiesiog ne? Su ryšiu. Tai pats įmonių sujungimas buvo didelis tikslas ir prekė ženklas tik buvo to pasekmė, ar ne, kad kaip dabar pavadinsime tą įmonę, kad kokia jinai bus ta įmonė. Ir įvairius scenarius svarstėm ir galiausiai visgi atsirado Telija. Ir taip, didžiausias turbūt klausimas buvo, kaip dirba komandos, susilieja ir Omnitel, ir Teo komandos. Tai yra ne tik prekės ženklų charakteriai, bet ir kultūros įmonėje buvo dvi labai skirtingos. Tai pirmiausias žingsnis savo pasisakėm, kad yra svarbiausia vidinė kultūra. Todėl, kas atsitiko, tai labai greitai mes įvedėm Telija kaip vidinį prekės ženklą. Aha, tai mes jo netidarėm išoriai, bet jį įvedėm, launchinom, mėgstam sakyti, mes marketingistai, mes jį launchinom pas save įmonėje viduje ir pasisakėm savo, kad nuo šiol mes norėtumėm sakyti, kad mes Telija darbuotojai, mes Telija marketingistai ir mes esam viena kompanija, mes esam viena komanda, mes turim vieną siekį. Tai viskas taip. Prasidėjo nuo pat pradžių įmonės viduj. Taip. Taip. Įmonės viduj. Mhm. Tai įvedėm Telija įmonės viduj, pasakėm, kad ir sekantis žingsnis buvo pratinti žmonės, iš tikrųjų labai bijojom. Teo yra apie turbūt virš 60% namų ūkių Teo yra. Tai kaip dabar atsiras Telija, kaip susigaudyti žmonėm, kur jie ras dabar savo Teo, kurį taip mylėjo ir kuris jiems labai svarbus yra, ar ne? Tai visus metus po to, kai mes įvedėm Teliją savo įmonės viduje, visus metus išorėje mes sujungėme salonuose Teo ir Omnitel ir pratinom žmonės visus metus, kad Omnitel ir Teo yra vienoje vietoje ir ten žmogus atėjęs gali rasti ir tas paslaugas. Uh-huh. Tai toks žingsnis buvo atliktas. Vaidot, vėl darau trumpą pauzę. Kai sakai, kad jūs turėjote jau įmonės vidui vat, Telio kultūrą, patys pradėjote vidui gyventi jau tuo naujų prekinių ženklų, išorė apie naują prekinį ženklą iki tol dar nežinojo nieko, iš principo. Mes norėjom, kad nežinotų ir turbūt didžioji dalis nežinojo, bet gal buvo tam tikri žmonių ar auditorijų ratai, kurie kažką žinojo, bet mūsų tikslas buvo netidaryti tos žinios. Tiesiog palikti tą įdomią naujieną tada, kada mes nusprendėm, kad kada ateis viešmė. Laikas. Taip. Gerai, dar vienas klausimas, kas iš tiesų man būtų labai įdomu. O kaip minėjai, vėlgi, tai buvo verslo strategija sujungti dvi įmonės tam, kad labiau būtų tenkinamas vartotojas, kad jis vienam krepšelį turėtų, sakykime, visą ryšį. Visą ryšį, taip. Ar dėliojant verslo strategiją, čia labai va, tą klausimą mes su kitais marketingistais irgi šitoje laidoje kalbam, kiek pati funkcija, kiek pats marketingo vadovas ar tada įmonių marketingo vadovai dalyvavo toj strateginiai daly, ar iš tavo praktikos, ar vadovybė priimdama tokį verslų stiprų sprendimą, jinai buvo į komandą jungus marketingistus ir kurie taip pat dalyvavo tame verslo, naujo verslo iš principo kūrime. Taip, iš tikrųjų buvo. Tai tos idėjos taip, tai buvo komanda, dirbo, iš tikrųjų dirbo strategai jau pačioj Telija Company. Tai buvo mamos, motinos sprendimas ir tai buvo taip. Ir marketingistai jame dalyvavo. O Lietuvos marketingistai, jie turėjo galimybę kažkokią, vat, tavo kolegos ar tu pati tau teko kažkur tam strateginiam lygmenį ar daugiau jau to taktikos įgyvenimą? Aš įsijungiau nuo to momento, kada buvo sprendimas priimtas sujungti įmonės ir tada atsirado klausimas, o kaip prekės ženklas. Ką su ir nuo daryti? Tos akimirkos tas klausimas atsidūrė pas mane, buvo svarstomas klausimas, kaip skamba Telija,
ar lietuviai neturi kažkokių tai prastų asociacijų su to žodžiu. Ar o tėlė atėjo iš mamos pavadinimas, ar jau čia, taip, kaip sakoma, kaip duotybė irgi gavo čia iš principo? Bet iš tiesų, teisybės dėliai, tai net buvo svarstomi visi variantai, ar Omnitel, ar Teo, ta prasme, Telia Company pati, jinai buvo labai atvira visiems scenarijams, tikrai nenorėjo kažkokio tai tokio priverstinio sprendimo, kad būtent Telia ir čia dabar niekaip kitai. Negavot tokio nurodymo, nebus be pasirinkimų. Bet kadangi mes iš tikrųjų labai svarstėm ir neradom nei vienos priešasties, kodėl ne Telia? Tai kodėl ne Telia? Tada nusprendėm, kad iš tikrųjų gal net ir pats sveikiausias būtų sprendimas, nes tiems, kurie Omnitel buvo priimti Teo sprendimą, būtų gan sudėtinga, arba atvirkščiai Omnitel priimti Teo žmonėms priimti Omnitel sprendimą būtų irgi pakankamai. O buvo pasirinkimas rašė iš viso? Nei Telia, nei Omnitel, nei Teo, dar kažkoks visiškas naujadras? Ne, nebuvo. Ar to dalyko nebuvo. Kam dar painioti ir taip sudėtingo situaciją, kam dar kažką įpainioti? Nes iš tiesų buvo labiau apie tai, kad du stiprus prekės ženklai ir yra galimybė prisijungti prie didelės gražios tarptautinės šeimos. Tai. Mėly žinių radio klausytojai, tie, kurie tik prisijungėte prie mūsų, tiesiog priminsiu, kad eteryje Giedrius Juozapavičius ir rinkodaros guru, o šiandien pas mane telekomunikacijų rinkodaros guru, tai Vaida Jurkoninė iš Telios, ir Vaida dalinasi apie savo patirtį. Kas atsitinka, kokie rinkodariniai iššūkiai tampa aktualūs, kai jungiami du dideliai prekiniai ženklai ir reikia iš principo įvesti naują prekinį ženklą į rinką, bet nepamesti to, ką turėjai geriausia, kaip Vaida sakė. Ir dabar, Giedriu, norėčiau sureaguoti, ką pasakei telekomunikacijų. Vat čia dar vienas iššūkis, su kuriuo mes dar iki šiol tvarkomės. Kaip pavadinti tą rinką, kurioje mes esame, kaip Telia, ar ne? Yra internetas, yra televizija, yra mobilus internetas, namų internetas fiksuotas, ar ne? Sakyti technologijas per platu, sakyti telekomunikacijas per siaurą. Tai aš nusiaurinau per daug iš tokio omnitelinio kampo. Tai iš tiesų man asmeniškai didžiausias iššūkis yra. Tai kokiam žaidimų lauke yra Telia? Ta prasme, tai kaip jūs apibrėžiat? Tai ir vardinam viską. Ta kelias koks? Sukurti kažkokį naujadarą, kaip tą kategoriją pavadinti, ar ne? Vardinam viską. Ir internetas, ir mobilusis ryšys, ir televizija. Ir tai tikrai nepalengvina marketingisto gyvenimo. Todėl, kad turi, taip, todėl, kaip sakoma, nepamesti nei vieno šeimos nario. Taip, turiu ir kalbėti ir apie kiekvieną atskirą šitą liniją, apie kiekvieną atskirą produktą, ir tai nėra lengva. Tai gerai. Tai dabar kalbėjai apie iššūkius. Kalbėjai apie tą vat, vidinę kultūrą, ir tą, kaip suprantu, tą kultūrinį stuburą, kurį pirmiausiai susilipdėt ir pradėjot nuo vidinės komunikacijos, nuo idėjos pardavimo savo žmonėm, pripratinimo jų kultūros skiepijimo įmonėj. O kokie vat, kiti pagrindiniai iššūkiai tau kaip prekinio ženklo vadovai, tada naujo prekinio ženklo vadovai, atnešančiai tą ženklą į rinką? Su kuo teko susidurti iš rinkodaros pusės? Kokie dar iššūkiai buvo? Arba kokie teoriškai gali būti galbūt tiem, jeigu kažkas turės panašią praktiką? Man esminis iššūkis, gal aš taip savo turbūt ir su komanda diskutuodami pasisakėm, kad jei daryti, tai daryti greitai. Turim tą pokytį padaryti labai labai greitai. Tai sutelkiam visas jėgas, pajėgas, resursus tam, kad kertam viską, kas buvo, bet labai aiškiai pasakom, kad va, tai ta praeitis, tas Teo ir Omnitel, jie susilieja, labai aiškiai šitą pasakom, ir dabar bus Telia. Ir tą padarom taip, kad per labai trumpą laiką iškeliam didelį žinomumo tikslą. Tai praktiškai visas komunikacijos planas buvo sutelktas į vieną mėnesį, netgi sakyčiau į vieną savaitę. Tas iš metų pradžioj, man atrodo, kažkaip ten tada startavo. Vasario pirmą dieną buvo nupirktas visas eteris. Visas. Na, apie tai visą rinką kalbėjo tada. Kiek jie sumokėjo už tokį žinomumą? Toks mūsų noras. Bet viena diena kainuoja pigiau
negu tą daryti visus metus po trupučiuką. Tu čia taip pragmatiškai paskaičiavot. Taip, taip, taip. Okay, tai fokusas buvo greitis ir greitas naujo vardo žinomumo išviešinimas. Taip, ir norėjom tą padaryti, vis tiek norėjosi to surprizo, to netikėtumo, nes tu gali daryti, va, sujungiam salonus ar ne, Teo Omnitel dabar salonas, ir tu gali po truputį ten tvarkytis, valytis ir taip toliau. Bet mes norėjom netikėtumo, mes norėjom tokio surprizo, mes norėjom tokio, kas čia staiga per vieną naktį. Tai jūs iš principo ryžomės, tą wow efektą nusipirkot, taip, nes tai yra pinigų skaičius, taip, turbūt taip, visą tai kainuoja. Taip, bet ne tik nusipirkom, ir dar vat vienas iš iššūkių buvo, tai jūs įsivaizduoji, Giedriu, per naktį padaryti visus tos darbus. Na, aš pamenu, čia visa rinka kalbėjo tada, kaip pertvarkyti per naktį visus salonus. Iškabinti audorus, na gerai, 3 valandą nakties pradėjo žmonės dirbo, ar ne? Ir užpilti visą eterį tą dieną tiesiog su telija, naujaja telija, ir žinomumas kilo kaip ant mėlių, buvo labai įdomu stebėti. Šiaip labai nemėgstu tų visokių stebėjimų ir trekerių, nes jie dažniausiai neturi jokios dinamikos, bet tuo metu buvo labai labai įdomu stebėti, kas gausis, ir tikrai per porą mėnesių mūsų žinomumas buvo 80%, ir visi žmonės suprato, kad tai yra Teo Omnitel, kuris tapo Telia. Na, mano praktikai kitokie rebrandingai buvę, kai prekybos tinklus keisdavom vieną pavadinimą į kitą, bet tokio smūginio, kad per naktį deja, bet patirties neturiu. Taip. Gerai. Tai dabar žinomumas, kokie iššūkiai darbo, nes kaip naujo prekio ženklo pačią vertybinę visą dalį priėmė jūsų nauji klientai? Jie patikėjo, kaip jūs formavot patį pažadą, kaip tą pažadą tenkino, tai ta prasme čia kokie iššūkiai? Iš tiesų, turbūt, sakyčiau, žmonės mėgsta naujienas. Žmonės mėgsta tiesiog kažką naujo, kažką vat išgirsta, jiems įdomu pasidaro, ar ne. Tai iš tiesų su tuo veiksmu, ką padarėm, įvesdami Telia, mes tikrai sukėlėm didelį ir bazą ir didelius lūkesčius. Mes pasakėm, kad dvi didelės įmonės susilieja, ar ne, ir mes pažadam, kad mes nežinom, koks bus rytojus, bet mes esam užtikrinti, kad tai, ką mes darom, yra jūsų labui, ir mes dėl to susiliejimo jums galėsim pasiūlyti daug įdomių dalykų. Ir pat tuose stebėjimuose, kuriuos mes tuos visus metus stebėjom, tikrai matėm, kad jei tai buvo labai stiprus brandas, ta prasme, kad tai yra unikalūs produktai, kad tai yra inovatyvus prekės ženklas, ar ne. Omnitel irgi labai stiprus, labai labai daug pagarbos kaip technologijų lyderiui, ar ne. Tai Telijos atėjimas atnešė dar didesnę vertę brandui. Kurie vietai technologiniam lygmenį? Apskritai, mes tam turim daug visokiausių parametrų, ir technologinių, ir pagarba tiesiog yra, mes matuojam pagarbą, reputaciją, tai tiesiog natūraliai pats veiksmas. Kokie pagrindiniai parametrai jums svarbus jūsų prekiniam ženklui? Na, keletą, jeigu tokie, vat, kai jūs trekas, arba kokie pagrindiniai KPI-ai yra prekiniam ženklui? Kokybė, kai kalbam, tai aptarnavimo kokybė. Visom prasme. Visom. Mhm. Produkto aptarnavimo, bet kokio veiksmo, kurį mes darom ir kuris yra matomas kokybė. Tai pagarba. Pagarba matuojat. Pagarba. Taip matuojam pagarbą. Tai čia tokie du esminiai dalykai. Ir mes matuojam meilę, prisirišimą prie ženklų. Vėlgi labai įdomu, kad jeigu ten išvestiniai rodikliai, gal čia nesileisiu taip, bet tai yra, Teo turėjo 8, tai aukščiausias buvo tuo metu rinkoje, nes tikrai Teo turėjo meilę dėl savo unikalių produktų, internetas, televizija. Ir Telia atėjus mes pasiekėme 12 indeksą. O tai ūktilio, tai taip tikrai stipriai. Ūktilio ir labai stipriai. Aišku, ne iš karto, bėgant tam tikram laikui. Ir mes esam dabar vienodam lygyje su Google. O, super. Vaida, laikas bėga nenumaldomai, tiesiog praėjo bent net porą metų, taip, nuo jūsų rebrandingo, aš dabar taip galvoju neapsirikti. Treti. Tai šiandien, kas tau kaip marketingo vadui Teliai šiandien yra svarbiausia? Svarbiausia susidėlioti teisingai prioritetus,
kaip žinia, turim daug, mūsų portfelis platus, apibrėžti kategoriją sudėtinga, ar ne, apie kiekvieną norisi dalyką, kurį turime kalbėti, tai susidėlioti teisingai prioritetus ir nuosekliai daryti tai, ką pradėjom daryti. Pradėjom kampaniją įdomiau tik gyvenimas, ar ne, tokia emocinė vertybė, kuriam prekės ženklui. Ir norim tęsti šitą darbą, tai tas susitelkimas ties tuo ir nuoseklumas, dar didesnis nuoseklumas. Ir kitas dalykas, kas labai svarbu, tai labai dirbam ties dar gilesniu vartotojo pažinimu, segmentavimu tai šitie ir dalykai, personalizavimu kiekvieno mūsų pasiūlymo. Tai segmentavimas, aiškesnė, personalizavimas, kaip sakoma, taip, trendas ir į priekį žiūrint. Taip. Ir tas relevancy, tas aktualumas, ar ne? Prekinio ženklo aktualumas. Suprasti, kiek tų poreikių yra žmogaus, ar ne, žmonių poreikių, teisingai jos susipjaušius po to ir teisingai pasiūlyti žmonėms. Tai tikrai ko jam reikia. O ko reikia šios dienos marketingo vadovui? Vat, koks jam iššūkis yra tavo manimu didžiausias? Manau, visas digital pasaulis, skaitmeninis pasaulis, ar ne, kas ten vyksta. Ir jos suvokimas. Ir kaip ten, taip, jos suvokimas ir tiesiog mokėjimas. Suvokimas gal jau suvokimas turbūt yra, bet kaip su juo teisingai elgtis, ar ne? Ir išnaudoti galimybės. Taip, ir išnaudoti visas tas galimybės, kurios ten yra. Ačiū, Vaida. Žinių radio klausytojams priminsiu, kad šiandien per rinkodaros guru mes su Vaida Jurkonine, telemarketingo vadove, kalbėjom apie tai, kaip keičiasi rinkodaros procesas, kokie iššūkiai būna, kai susijungia du dideli stiprūs ženklai. Tai Vaidai sakau ačiū, žinių radio klausytojams sakau visą geriausią, susimatysime po savaitės. Rinkodaros guru. Laida Rinkodaros guru remia marketingo vadovų konferencija Lima CMO Summit.